Sveiki visi žiūrintys Lietuvos ryto televiziją. Ačiū, kad naują darbo savaitę pradedate kartu su mumis. Eteryje nauja diena ir artimiausia valanda nauji įvykiai ir faktai apie tai, kas svarbiausia mūsų šalyje. Na, o pradėsime apie skiepijimąsi. Jau vyksta skiepijimas trečiaja stiprinamąja COVID vakcinos doze. Tiesa, skiepytus į šią dozę pagal naujausią apklausą vos 40 suaugusių gyventojų, tai yra mažiau nei vakcinuotų šiuo metu šalyje bent viena doze. Tai parodė BNS užsakymo atlikta Vilmorus visuomenės nuomonės apklausa. Apie tai, ar pagrįsta žmonių nenoras skiepytis trečiaja doze, kokios kol kas gydytų ir epidemiologų rekomendacijos ir kaip elgiasi likęs pasaulis, šiandien mes kalbiname medicinos mokslų daktarą profesorių Saulių Čeplinską. Labą dieną. Sveiki. Tai gerbiamas profesorių, Lietuvoje bent viena dozė yra pasiskiepė šiuo metu apie 72% šalies gyventojų, tačiau tų, kurie rinktųsi skiepytis trečiaja dozė, na, požiūris yra kur kas atsargesnis, vos 40 suaugusių gyventojų, na, vis dėlto būtų linkę skiepytis iš tų, kurie jau turėtų dabar tą galimybę. Kaip jūs vertinate tokį nenorą? Na, labai blogai vertinu, na, tai paprasčiausiai parodo tą faktą, kad, na, dėja, kai kurie piliečiai, na, paprasčiausiai galbūt tikėjosi ir nesuprato nuo pat pradžių, kad vis tik tai sustiprinamoji skiepo dozė tikrai bus reikalinga ir medikams tai buvo suprantama nuo pat pradžių, na, bet galbūt žmonės netaip suprato šito skiepo, sakykime taip, mechanizmo veikimo, kiek ilgai jisai suteikia apsaugą. Na ir dabar užtai turim tokią situaciją. Belieka paprasčiausiai kantriai aiškint žmonėms, kodėl būtina sustiprinti savo imuninį atsaką. Dar daugiau, akivaizdžiai matosi, kad daliai žmonių antikūniai nesusiformuoja arba jų sumažėja dar netgi nepraėjus pusiai metų po paskutinio skiepo. Bet visgi šiokio tokio neapibrieštumo yra, net ir pasaulinės sveikatos lyg ir organizacija, kai kurios šalys taip pat dar, na, nėra linkusios raginti visus pulti skiepytis trečiaja doze nuo COVID-19. Ar vis dėlto dar reikėtų palaukti įsitikinti to trečio skiepo reikalingumu, nes, na, žinia, kad net ir mūsų šalyje kol kas ta informacija, kur yra pakankamai ribota, galbūt neskatina žmonės, gal dar būt trūksta kažkokių tai duomenų? Ne. Vienareikšmiškai ne, duomenų netrūksta. Tikrai reikia sustiprinančios dozės. Reikia suprasti paprastą dalyką, kad pasauliniu mastu paprasčiausiai labai trūksta skiepų. Ir va dėl ko nėra tokių aiškių rekomendacijų, va dėl ko Pasaulio sveikatos organizacija siūlo galbūt įvesti tam tikrą monitoringą tai trečiai skiepo dozei. Ne dėl to, kad jos nereiktų pagal medicinės virusologinės indikacijas, o dėl to, kad paprasčiausiai siūlo, kad reikia siekti pasauliniu mastu, kad kuo daugiau žmonių gautų bent pirmąją skiepo dozę. Tai pat šitą reikia suprasti. Ir jeigu mes turim tokią unikalią galimybę Lietuvoje, kaip ir kitos turtingos šalis, kurios turi pakankamai skiepų, tai paprasčiausiai, na, turim rinktis, ar mes saugom savo piliečius, savo gyventojus, tame tarpe ir nepiliečius, kurie pas mus, sakysim, atvyksta ir taip toliau, nes dalyvauja bendram epidemiologiniam procese. Na, ar paprasčiausiai kažko dvejojam ir blogiausiai, jeigu skiepai bus iš vis nepanaudoti. Kitas klausimas, jeigu jie bus kažkam padovanoti, tai viena, bet jeigu apskritai nepanaudoti dėl kažkokių, tai, na, sakysim, taip, iš vienos pusės ar biurokratinių trūkdžių, ar dėl to, kad žmonės netaip suprato, na, tai būtų labai negerai. Šiuo atveju tie, kurie jau turi galimybės skiepytis, kaip supratau, trečiaja doze, turėtų tai ir atlikti, nepaisant to, kad galbūt ir antikūnių turėtų tai atlikti. Taip, turėtų tai atlikti nedelsiant. Netgi būtų gerai, kad būtų leista galimybė žmonėms, kurie padarė antikūnių tyrimą ir mato, kad jau jie išblėso, netgi nelauk to pusės metų termino. Nes pusės metų terminas paprasčiausiai empiriškai buvo pamatyta. Juk pačioj pradžioje Amerikos lygų kontrolės centras siūlė revakcinaciją po 8 mėnesių. Bet pamatė, kad jau yra per vėlų, kad daliai žmonių jau imunitetas būna išblėsęs anksčiau. Va dėl ko bendra rekomendacija yra ne vėliau, ne tai, kad anksčiau, nesako niekas, kad negalima anksčiau, bet ne vėliau negu 6 mėnesiai, o jeigu yra galimybė atlikti antikūnių tyrimą ir teisingai Lietuvoje yra siūloma iš karto jau pradėti revakcinaciją nuo tų žmonių, kurie, na, turi ar onkologinės ligas, ar kažkokias kitokias sveikatos problemas, dėl ko nesusiformuoja imunitetas toks stiprus, kaip kitiems žmonėms, arba greičiausiai išblėsta, va dėl ko pirmiausiai ir siūloma pradėti revakcinaciją nuo jų.
Kokia situacija yra kitose Europos ir galbūt pasaulio šalyse? Ar mes atsiliekame pagal skiepimosi tempus, ar žmonių požiūris, lyginant su lietuviais, yra kitoks? Aš nekartą esu pabrėžęs, kad mes negalim parašutuot, sakysim, iš vienos šalies į mūsų šalį kažkokios tai patirties ar panašiai, jeigu jos neadaptuosim. Ir nesvarbu, kas tai būtų, ar, sakysim, Švedija, Amerika, Izraelis, ar galų galia ta pati Latvija. Tai situacija yra įvairi, bet svarbiausias akcentas turėtų būti, kad pirmiausiai mes turėtume stengtis apsaugot pažeidžiamiausius žmonės ir savo artimiausius pažeidžiamiausius žmonės. Ar tai būtų tėveliai, seneliai, ar galų gale vaikai. Nes juk tie žmonės, kurie turi gretutinės ligas, sakysim, žmogus sergantis astma, 1,5 karto didesnė tikimybė jam patekti į ligoninę susirgus COVID-u. Jeigu, sakysim, diabetas, nutukimas, padidintas kraujospūdis, 3 kartus didesnė tikimybė atsidūs ligoniniai. O jeigu inkstų lygos, tai netgi 4 kartus didesnė tikimybė atsidūs ligoniniai. O žmogui, kuris turi kelias gretutinės ligas, netgi 5 kartus didesnė tikimybė. Tai va dėl ko, kaip mes žiūrime į kitas šalis, tai pirmiausiai reikia suprasti pirmas dalykas, kad ten daugumai tų šalių, į kurios lygiuojame, Skandinavijos šalis ar panašiai, ten daug didesnė dalis žmonių turi įgyję imunitetą tų žmonių, kurie priklauso tom rizikos grupėm. Tai pirmo, o antra vis tik tai bendras gyventojų sveikata yra ten geresnė, ypač senjorų sveikata geresnė. Tai va dėl ko atrinktos prioritetus ir pirmiausiai nukreipti dėmesį tenai. Na, visada buvo, yra ir liks medicinos uždavinys. Na, situacija šalyje kaip ir buvo prognozuota anksčiau, kuo toliau tuo blogesnė. Ligoninėse šiuo metu yra gydomi jau virš 1100 žmonių, 120 jų yra reanimacijų, vien per ankstesnę parą ligoninėse yra 42 žmonėms per daug. Daugiau per praėjusį pandemijos piką, tai yra šių metų sausio mėnesį, ligoninėse iš viso gulėjo apie 2600 žmonių. Ar jūs manote, kad šių metų pikas prognozuojamas gali pasiekti tuos skaičius ir ar gali susidurti sveikatos sistema su ta situacija, kai reikės stabdyti kitų paslaugų, kitomis lygomis sergančių ligonių gydymą ir atidėti tam tikras galbūt operacijas ar kitas paslaugas? Deja, ko gero, tai bus neišvengiama, bet vėlgi visi mes nuo kiekvieno iš mūsų elgesio ir galimybės ir noro galų gale ir pastangų apsisaugoti ir apsaugoti artimuosius tai priklausys. O tai, kad šį sezoną virusas plinta ir plis sparčiau, tai jau seniai aišku, vis tik tai delta atmaina pasižymė tom savybėm, kad taip kaip ir buvo prognozuojama gamtoje, kad virusas įgyjo savybę, išmoko, sakykim, taip greičiau plis nuo žmogaus žmogui. Tai užtat dabar mes tarsi turim visiškai kitą pandemiją. Iš vienos pusės tai, kas nuolat kalbama, kad nepasiskiepiusi pandemija, aš pakeičiau kitaip, kad neturinčių imunitetą pandemiją ir delta viruso pandemija, kuris skiriasi nuo Vuhano varianto tuo, kad virusas plinta daug greičiau. Tai va dėl ko dėja šita prognozė, na panašu, kad tikrai jinai jau ir pildosi. Kaip vertintumėt kitas priemonės stabdant COVID-19 plitimą, nuo šiuo atveju Italijos, pavyzdžiui, remiantis ten imtasi griežtesnių priemonių ir jau nuo spalio 15 dienos visų dirbančių prašys pateikti žaliais pasą, dokumentą, kuris įrodytų, kad darbuotojas yra vakcinuotas, persirgęs arba turi neigiamą koronaviruso testą. Kaip manote, ar mūsų šalyje tokia praktika pasiteisintų, ar vis dėlto yra specifikos, dėl ko mes negalėtume taip griežtai į visus dirbančius reaguoti? Na, seniai kartuoju žinoma tiesą, kad žmonių palaikomos priemonės, jeigu jos yra savalaikės, tikslinės, taikomos reikiamą apimtim, jos duoda efektą. Tai užtat labai svarbu, kad priemonės būtų palaikomos žmonių ir nesvarbu, kas tai bus. Ar tai raginimas testuotis ir paskui radus teigiamą atvejį visi tai perspėti savo kontaktinius asmenius, kad jie izoliuotųsi, kad neplatintų virusų. Ar tai bus raginimas dėvėti medicinės kaukės, ar, sakysim, naudot nosies purškalus su jota karagenynu, ar ypač vėdint patalpas. Ar bus raginimas sekti savo imuninį statusą ir būtinai pasiskiepyti, o paskui jau imunitetas išplėsęs revakcinuotis. Tik tai kompleksas priemonių duos norimą efektą. Ir aišku, labai svarbu, kalbant apie žmonės, kurie atsiduria ligoniniai, kad vis tik tai kuo greičiau liga būtų diagnozuota ir kad kuo greičiau galėtų žmogus pradėti gydytis tam, kad vis tik tai išvengti tų sunkių komplikacijų ir dėja, kurios gali baigtis to, kad žmogus paprasčiausiai neišgyvens.
Tai šiuo atveju tas priverstinis nušalinimas nuo darbo, kas yra taikoma Italijoje, jūsų nuomonė mūsų šalyje vis dėlto nepasiteisinęs, tai yra kompleksinis dalykas, teisingai? Vis tik tai, na, turėtume suprasti, kad tam tikrais atvejais, tam tikros veiklos, na, negali vykdyti žmogus, jeigu jisai, sakysim, gali kelt pavojų kitiems arba pats savo. Vis tik tai tam tikroms veikloms, na, reiktų užtikrinti, taip, kai eina kalba apie kontaktinės veiklas. Sakysim, tie patys medikai, kurie gydys seniorus, kur aš jau išvardinau, kur grupė žmonių, kuriam ta lyga gali būti labai pavojinga. Na, nu, pabandykim patys įsivaizduoti, na, ar gali sergantis medikas, sakysim, teikti pagalbą, gydyt ligonį, kai jis gali jam atnešti, sakysim, šitą lygą. Arba lygiai taip pat, jeigu jis parneš lygą iš ligoninės į namus. Analogiškai, sakysim, vaikučių kolektyvai, vaikučių ugdymas, na, jis turi būti neturi būti distancinio, turi vaikai bendrauti tarpusavyje. Ir čia, nepriklausomai nuo to, ar sutiks tėvai, kad vaikai testuotųsi ar ne, ar vaikas bus paskiepytas ar ne, vis tik tai jisai turi eiti į ugdymo įstaigą. Tai tam tikri ribojimai, kuriuos įveda, sakysim, viena ar kita valstybė tame tarpe, kuriuos įvedam čia Lietuvoj, na vis tik tai jie yra logiški, bet jie veiks tik tai tiek, kiek žmonės supras ir palaikys juos. Ar jūs nuomonė tie žmonės, kurie vis dėlto turi galimybę dirbti nuotoliniu būdu, bet šiuo metu keliauja į darbą, dirba su kolegomis ofisuose, ar jau turėtų persvarstyti važiavimą į darbą kiekvieną dieną ir galbūt persikelti į namus ir, na, tokiu būdu galbūt užbėgti tam tikriems įvykiams už akių? Ar jeigu yra pasiskiepiję ir visi kolegos turi imunitetą, vis dėlto toks modelis, tai yra tiesioginis darbas, dar galėtų būti taikomas? Na, dažnai žmonės kalba kaip pavyzdį, sakysim, tą pačią Švediją. Na, supraskim, kad Švedijoje nuo pat pradžių buvo agituojama ir daug žmonių, kas galėjo, dirbo, sakysim, distanciniu būdu. Na, bet kaip aš sakau, sėdėdamas ant sofos, naujos sofos nepagaminsi iš vienos pusės, iš kitos pusės, nu, puikiai suprantam, kad tas, jeigu nuolatinis vien tik tai distancinis darbas, jis nebus toks efektyvus kaip mišrus. Tai ko gero, logiška būtų galvoti iš vienos pusės apie mišrią darbo formą ten, kur galima kažkokią tai veiklą daryti distanciniu būdu. Ir aišku, vėl prisiminti tai, kas buvo išmokta. Ir srautų reguliavimą, ir vėdinimą, ir kitus biosaugos dalykus. Didžiuosiuose prekybos centruose dabar tenka pastebėti, na, kad jau naudojantis galimybių pasu patekusi vidų, tam tikra dalis žmonių vis dėlto nesinaudoja veido kaukėmis. Kaip jūs vertinate tokį elgesį ir, na, ar šiuo atveju jie yra ir patys saugus ir kitų atžvilgių yra saugus? Labai blogai. Čia yra konkretus pavyzdys, kai neteisingai buvo skleista žinutė arba neteisingai buvo suprasta. Vis tik tai, na, seniai aišku, kad ypač kai eina kalba apie delta atmainą, tai net ir imunitetą turintis žmogus, jeigu jisai gaus didelę delta atmainos, ypač viruso dozę, tai pirmas 5 dienas gali būti taip, kad virusas dauginsis jo kvėpavimo takuose, kad jisai išskirsta virusą į aplinką. Ir pirmas 5 dienas jis gali užkrėsti taip pat efektyviai, sakykime taip, žmonės, kaip ir nepasiskiepijas arba nepersirgęs, neturintis imuniteto žmogus, tik tai vyks daug trumpiau. Tai iš čia elementari logiška, kad tose situacijose, kur yra didelė rizika, kur mes einam į uždarą patalpą, kur yra daug žmonių, kur galbūt prasta ventiliacija ir taip toliau, tai net ir praėjus COVID pandemijai vis tiek būtų logiška naudoti tas apsaugos priemonės, kad išvengti, šiuo atveju kalbam apie COVID, bet tame tarp ir gripo ir kitų oro lašelinių būdų plintančių lygų, ypač peršalimo žiemos sezono metu. Ir kalbant apie, na, nežinau, jūsų prognozes, ar įmanoma modeliuoti, kada mes pasieksime tą didžiausią piką ir kada galėsime galų gale atsikvėpti ir ta, na, šiuo atveju trečioji COVID banga, ketvirtoji COVID banga tai turėtų nuslūkti. Kokias jūs tendencijas išvelgite, galbūt jau galima remtis tam tikrais kitų šalių pavyzdžiais? Na, paprastas dalykas. Kol kas virusas turi terpę kur plist, nes yra daug imlių žmonių, kurie neturi imuniteto. Tai virusas ir plis. Tik tai kuo toliau, tuo mažiau jam bus tos erdvės, nes dalis žmonių bus persirgę, deja, kai kas neišgyvens. Didelė dalis žmonių bus pasiskiepę ir įgyję imunitetą. Ir aišku, kad toks bangavimas dar tęsis ne vienus metus. Bet tikėtina, kad vis tik tai, na, šita žiema, ko gero bus paskutinė tokia sunki žiema. Na, šiaip ar taip, kitą sezoną vieni skaudžiau,
kiti netaip skaudžiai, mes jau būsim įgyję imunitetą ir mūsų organizmas bus pasiruošęs kovoti su virusais ateityje. Gripo sezonas taip pat po truputėlį įsibėgėja, kaip jūs vertinat dabartinius skaičius, na ir tas gripas buvo šiais metais prognozuotas aršesnis nei praėjusiais metais, kai buvo šiek tiek tikėsnis, ko mes čia galime tikėtis? Tikėtina, kad vis tik tai šį sezoną mes turėsim sergamumo gripo kažkur tai galbūt per vidurį tarp to covidinio sezono ir sezono prieš tai. Tai reiškia, na, nebus taip, kad visai neturėtume susirgimo gripu, bet tikėtina, kad jau nebus tiek daug, kiek būdavo tuomet, kai turėdavom gripo pandemijas. Na, reikia suprasti, kad gripo virusai niekur nedingo ir nedings. Jie nuolat mutuoja, bet kuo daugiau žmonės yra su jais, na, susidūrę arba pasiskiepiję, arba persirgę, tai to mažiau erdvės jam plist. Bet juk praeitą sezoną tai tie žmonės, kurie pasiskiepijo, tai gerai, tai viena, bet tie žmonės, kurie nesiskiepijo ir nesirgo, tai reiškia tikėtina, kad jie bus ypač imlus šį gripo sezoną. Va dėl ko, na, vienareikšmiškai raginčiau, na, nedvėjot pasitikėti mokslu ir gripo vakcina jau yra, būtinai pasiskiepit. Nes jeigu tuo pačiu metu žmogus susirgs ir gripu, ir covidu, tai vis tik tai, na, klinikinė eiga, tikrai tos pasekmės sveikatai gali būti labai sudėtingos. Na, dar pabaigai trumpai, be skiepo, keletas priminimų, patarimų, šiuo atveju galbūt iš jūsų praktikos, pagrindiniai, kuriais jūs vadovaujatės tam, kad išlikti sveikam ir, kaip įmanoma, galbūt jeigu ir užkluptų lygą, lengviau ją pernešti. Na, vis tik tai iš vienos pusės, tai aišku, būtų labai gerai, kad mes turėtume kuo daugiau teigiamų emocijų, kad ir kaip galbūt tai yra sudėtinga, vis tik tai palaikyti bendrą imuniteto būklę, bendrą gerą nuotaiką, bendrą sveikatą, ypač nepamirš vitaminų ir C, ir D. O einant, bendraujant su žmonėm, vis tik tai reiktų nepamiršti laikytis atstumų tiek, kiek įmanoma. Ten, kur to neišeina, kur einami uždaras patalpas, na, nepatingėkim užsidėtą medicinę kaukę, nepamirškim, kad jinai turi būti nuolat keičiama, kad jinai turi budėjimą teisingai dengti nosį ir panašiai. Jeigu pajutom kažkokius tai peršalimo ligų simptomus, tai pasirūpinkim ir savim, ir savo aplinkiniais. Na, neikim į darbą, neleiskim vaikučių į mokyklą, kad virusas neplistų. Vėdinkim kuo daugiau patalpas. Na, ir jeigu kyla menkiausias įtarimas, vis tik tai atlikti reiktų testą. Na, jeigu tie, kas dar nepasiskiepė arba kam jau imunitetas išblėso, na, pasitikėkim mokslu. Juk, na, negali būti taip, kad kur tiek investuota, kaip sakant, lėšų tam, kad apsaugot žmonės. Ir mes dabar turim unikalų šansą. Turim labai efektyvius skiepus, kurie yra tikrai saugus. Jau įrodyta aiškiai ne vien tik tai klinikiniais tyrimais, bet ir skiepiant šimtus milijonų jau dabar žmonių visam pasaulyje. Tai pasinaudokim šitą galimybę paprasčiausiai, na, kad saugotume savo sveikatą. Nes vis tik tai susirgus ligos pasekmės yra nepalyginamai sunkesnės negu ta nemaloni reakcija į skiepą, kuri, na, dėja, taip, jinai gali pasitaikyti daugeliai žmonių ir jinai pasitaiko dėl to, kad skiepas yra efektyvus, kad jisai treniruoja mūsų organizmo imuninę sistemą. Kągi, dėkoju Jums už pokalbį ir atsakymus. Priminsiu, jog apie COVID-19 situaciją kalbinome medicinos mokslų daktarą profesorių Saulių Čeplinską. Viena geros savijautos sudedamų yra gera nuotaika, taigi šypsokitės ir tikėkime, kad visas lygos aplenks. Trumpa pertraukėlė mūsų laidoje, netrukus grįšime su kitomis temomis.